Labas vakaras, mėly krosniečiai, gerbiami svečiai. Malonu matyti susirinkusius jūs visus į rudeninį romansų vakarą, ko taip trokšta širdis. Po kojom šiukšda auksiniai lapai, širdį suvirpina išskrendančių gervių klyksmas. Dienų tėkmėje sustokime ir susimastykime. Ruduo. Vieniems tai tik tai gražus gamtos tarpsnis, pokytis, atgaiva po sunkių darbų, metas, kai gali vakarais prisėsti prie kokios mėgstamos knygos ar rankdarbio. Tačiau kai kam šie ilgi vakarai tiesiog didelė nostalgija, nerimo ir vienatvės laikas. Juk matome, kad temsta dabar 4, tuoj temps 3 valandą, negi sėdėsime visą vakarą prie televizoriaus. O iš tikrųjų tai ir matyt nelabai yra ką. Arba ginčai dėl koalicijos, arba sprendimai kažkam kiek pamelavo ir kiek dar pameluos. Vienu žodžiu nelabai yra ką žiūrėti. O apie meilę, apie draugystę tiesiog visai užmirštame, tarsi šie dalykai būtų kažkur toli, visai ne šalia mūsų. Todėl mes ir nusprendėme pakviesti jūs visus į romansų vakarą, kur skambės dainos apie meilę. Juk romansas tai dainos iš širdies gelmių, jos lyriškos, gilios, išgyventos, sukeliančios daug sentimentų ir romantikos. Todėl ilgai nekalbėdamas scenon kviečiu šios salės šeimininkus, Lazdijų kultūros centro, Krosnos kultūros namų mišrų vokalinį ansamblį Sodžių. Praeitą savaitgalį teko koncertuoti romansų vakare Kučiūnuose, tai labai visi gyrė, sakė, kad mūsų visos dainos buvo romansai. Nu šiaip, romansų yra labai įvairių, galima ginčytis, kur baigėsi kapelinė daina liaudinė, o kur prasideda romansas. Tačiau jeigu jau yra nors žodis apie meilę, ištikimybę arba neištikimybę, aukso žiedą ar panašiai, tai reiškia, kad tai visgi yra romansas. Tad pirmas mūsų romansas po sidabro mėnulio. Oh
moterys, aišku, nevysta, gėlės kartais nuvysta. Sekantis mūsų romansas jau nuvyto gėlė. sekantis mūsų romansas bus tikrai apie meilę, gal ir nelaimingą, bet vis tiek meilė bent jau pradžioj būna laiminga, o kaip jau ten baigėsi, dievulis, kaip jau duos, tai bus. Ar matai, kaip skęsta?
Apie meilę, apie moteris, dainavom dar apie rožę, gal čia ką dar pavoksim tą rožę, ale ką jau darysim mes čia, kaip sakyti, savininkai ir tą rožę padainuosim.
vedančioji sakė, su mūsų karta folkloras atgimė, bet su mūsų karta ir numirs. Aš manau, kad su romansais taip neatsitiks, kadangi ne tik pagyvenę ir jaunimas dainuoja romansus. Tad dabar scenon kviečiu jauną Lazdijų meno mokyklos solistą Kajų Blaževičių. Jisai padainuos mums romansą, o dainuoti jį moko mokytoja Violeta Česnulytė. Aš nevertas švelnių tavo žodžių, nei ežero pilno žvaigždžių. Aš toks vienas, velnioniškai vienas, išsiilgęs aušrinės sodžiaus kietorių gaidžių. Aš nevertas, aš daug ko nevertas, amžinai nebus. Ir ne vieną tave aš prisimenu kartais, kai brendu naktimi į tuščius ir nelaukiančius šaltus namus. Tu tyra ir šviesi, kaip Oginskio graudus polonezas. Tu dar pabūk ilgesį, tai ne ugnelė neišplėsus. Aš toks vienas, velnioniškai vienas, išsiilgęs aušrinės sodžiaus kietorių gaidžių. Ir ne vieną tave aš prisimenu kartais, kai brendu naktimi į tuščius ir nelaukiančius šaltus namus. Kas tau sakė, kad rudenį meilė išeina, kai nurausta klevai pamiškiai, kai dainuoja beržai graudžią dainą, kada vėtros praūžia pilkoj pakelėj? Kas tau sakė, kad rudenį meilė užgęsta, kai užsidega medžiai spalvom, kada derlius laukuose subręsta, kai šermukšniai vilioja slapčiom? Kas tau sakė, kad rudenį meilė numiršta? Netikėk, jei gali, netikėk. Juk rudeniai laužai ir širdyse atgimsta, tik mokėki pajausti, tik lauk, tik mylėk. Dabar scenon kviečiu mūsų senus gerus draugus, tai Vilkaviškio kultūros centro Vištyčio kultūros namų folkloro ansamblis Šilojai. Šiam kolektyvui vadovauja Aldona Krapavickienė. Paplojame! Langų ir ruduo, ir šaltas vakaras, bet pas jūs visada čia yra šilta, jauku ir labai gera. Kadangi mes čia jau ne pirmas kartas, tai mes dažni svečiai, tai gal ir pradėkime savo pasirodymą. Visas mūsų gyvenimas panašus į didžiulį meilės vandenyną. Mes mylime, mus myli. O va jeigu kartais aplanko mus liūdesys ar sielvartas, tai žinokit, kad tai ir meilės stygiaus mūsų gyvenime. Niekas mūsų taip nesužeidžia, kaip nemeilė. Juo labiau mes ką nors mylime, tuo labiau liūdėsime to žmogaus netekę arba pajutę iš jo netikėtą šaltumą. Naja
vasara. Kokia ji buvo šilta, nu tarsi išsirpusi kaip uoga raudona. Tai va tokia ir daina padainuosim. Išsirpo vasarėlė kaip uoga raudona. Išsirpo vasarėlė kaip uoga raudona, tarp pievų ramunėlių tik aš vienoj viena. Oi lyva, lyva, lia, ir vėl oi lyva, lia, tarp pievų ramunėlių tik aš vienoj viena. Ir nubarstys takelį baltais, baltais žiedais, gražus kaip karalaitis jis pas mane ateis. Lyva, lyva, lia, ir vėl oi lyva, lia, gražus kaip karalaitis jis pas mane ateis. Eik į verdužėlį, atneški dovanų, auksinį žiedelį ant baltų rankelių. Oi lyva, lyva, lia, ir vėl oi lyva, lia, auksinį žiedelį ant baltų rankelių. Aukso žiedai rūdija, rožių žiedai visa, o manęs verdužėlis visai nepažįsta. Oi lyva, lyva, lia, ir vėl oi lyva, lia, o manęs verdužėlis visai nepažįsta. Na, vyrukai, dabar jau pasauliui. Jis mus pakelia, suteikia sparnus ir mes pakylame aukštai, aukštai, laimingi be galo. Bet meilė turi ir kitą pusę. Ji būna žiauri, atneša skausmą, širdgylą, o kartais ir mirtį. Mylėkime taip, kad čia neskaudėtų. Ant upės kranto prie žalio šilo, jauna čigonė rygojo. Veidas ir varas skendo į dugną, o akys jos ašarojo. Veidas ir varas skendo į dugną, o akis jos ašarojo. pagal šią dainą galima pašokti, labai graži melodija.
Čia truputėlį nuotaikai praskaidint. Žinot, su tais vyrais kartais problemų kyla. Moteris, jūs netikėkit jais. Jeigu jums vyras žada rojų, žinokit, vaikščius, nuogus, pasus ir valgysit tik obuolius. Bet mums rojaus nereikia. Mėgėjai, mums reikia savos mielos žemės, užšviestų saulei, būtų giedras dangus. Romansas gimtinės padangė. Man atrodo, kiekvienam iš mūsų malonu gyventi gimtinėje arba sugrįžti į ją po kurio nors laiko. Gimtinės padangė, vaivorykštės juosta, o žemė pražydus, gražiausiai žiedais. Stabulė į ratą, širdelę paguosti, jei rytmečio zolios, saulė matai. Gimtinėje saulė ir mylimi žodžiai, sušildo man sielą, svajas ir viltis. Gimtinėje dienos nebūna nuobodžios, gimtinė kaip meilė kiekvieno širdį. Gimtinės padangė, gandrai plekatuoja, o siela gaivina, ąsočiai sulos. Užversim pro langus, žaliuojantys toliai, ir skamba giesmė vytulių iš galvos. Gimtinėje saulė ir mylimi žodžiai, sušildo man sielą, svajas ir viltis. Gimtinėje dienos nebūna nuobodžios, gimtinė kaip meilė kiekvieno širdį. Vaikystės takeliais einu į gimtinę, kur būta gražių ir laimingų dienų. Sėdų ir senelių žodžius atsimėlę, mes pinam vainiką gražiausių žaislų. Gimtinėje saulė ir mylimi žodžiai, sušildo man sielą, svajas ir viltis. Gimtinėje dienos nebūna nuobodžios, gimtinė kaip meilė kiekvieno širdį. Labai atsiprašau. Prašau. Šitą ilgamečią mūsų draugystę su mano ginteliu, draugeliu geriausiu. Norėčiau tokį suvyruką jam įteikti, įsiminimui nuo Vištyčio. Ir čia tokį... Valgom. Plojam, plojam, mes. Ruduo. Ruduo ir vakaras visus už lango. Ruduo į taurę pila jau nakties žvaigždės. O mes truputį suderime, kaip padalinti jas, kad žemėje daugiau šviesos pasklistų,
neliktų vienišų širdžių, minčių slogių nekiltų. Su kuo žvaigždės dalinsis vakarui atėjus, ar rūkui leidžiantis ant upių ir laukų, su kuo pabraidžiot po rasotą pievą ir saulę pasitikt aušros taku. Scenon kviečiu mūsų naujus draugus, tai Kalvarijos kultūros centro kaimo kapela Sodžius. Šiam kolektyvui vadovauja Algimantas Žiurinskas. Sutikime plojimai. Labai smagu, kad mus pakvietė šitą gražų rudens vakarą sudalyvauti romansų vakare. Ir dar labai smagu, kad jų kolektyvas ir mūsų kolektyvas vadinasi Sodžius. Tad pirmas mūsų kūrinėlis, tu dar pabūk. Thank
dabar iš Ginto kolektyvų apie rožę. Jūsų teismui rožė. Thank
be dainos apie jūrą. Ir sekantis kūrinėlis jūra gražiai banguoja.
turi pradžią, tas turi ir pabaigą. Tad paskutinis mūsų kūrinėlis vienatvė.